Sveiki visi atvykę į Linelis Ride kanalą ir šiandien su jumis dar viena Yamaha R1. Taigi, turim visiškai naują modelį, 2020 metų, tai modelis nuo 15 prasidėjo ir eina po šiai dienai. Jau neužilgo turėtų būti ir atnaujintas ir pirmas, vėl naujas modelis. Turim CP4 crossplane variklį, turim Delta Box rėmą, tai iš principo tai yra, mano nuomonė, tiesiog unikalus šedevras. Tai kaip jis atrodo, tai man čia yra apskritai nediskutuojama, tai yra wow, unikalus dizainas ir man jisai labai patinka. Šitas išdažymas yra mano draugo Evil Rider, tai jisai jau čia pasirinko taip, kaip jam patinka. Man, aišku, tai šviesus ratai, tos šviesios linijos irgi labai gražiai žiūrisi. 147 kW, 113 N, ir 200 kg su visais skysčiais. Kągi turim, ogi vieną arklio galę per 1 kg. Įspūdingas daiktas, traction kontrolai, lift kontrolai, quick shifteris į viršų, į apačią, nu, bliperis, lap timeris, krūva elektronikos, ta elektronika veikia nepriekaištingai, tas motociklas važiuoja absoliučiai nepriekaištingai ir nuostabiai, ir nežinau, šitie motociklai, jie kalba patys už save, apie jos labai sunku kažką tai pasako. Tai laikas sėst ant motociklo, pradėt važiuoti ir tada jau pamatysit mano visas emocijas, kaip iš tikrųjų su juo važiuojasi. Ką, šokam ir važiuojam. Taigi, aš jau ant motociklo ir mes iš karto matom, ką jau reguliuojami amortizatoriai. R1M turi elektroniškai reguliuojamą pakabą, tai yra Olinso. Ir šiaip nežinau, sportininkai niekada nevažiuoja su elektroniškai reguliuojama pakaba. Jie visą laiką netgi yra kitas, kad išimti tą elektroniką ir sudėti būtent mechaniškai reguliuojama. Tada kiekvienas lenktynininkas vairuotojas nusistato pagal, nu, jam nustato yra pagal jo parametrus, svorį, ūgį ten ir taip toliau. Ir tada jie važiuoja su to sureguliuotu motociklu. Šiaip nedidelis displėjus, bet jo pilnai čia užtenka. Meniu mygtukas, užvedimas, maudai, lap timeris, kaip ir viskas labai jamahiškai, labai paprastai. Taigi, speedometras yra keli modai, tai gali būti street modas arba gali būti racing modas, tai dabar mes matom visą apsuko amplitudę. Ant toj pabandysim įjungti racing modą, track modą. Tai mes turim apsukas tik tai nuo 8000, tai čia yra visiškai race, jokios papildomos informacijos, kuri yra nereikalinga vairuotojui. Tai mes važiuosim su street modu. Tada yra visų modų setupai, tai yra A, B, C, D, tai yra A modas, tu gali ką nori įsijungti, ką nori išsijungti, B, C ir gali susireguliuoti taip, kaip tau reikia. Tai priklausomai nuo to, koks yra pirmoji grafui skaičius. Power tai turėsim, arba jis važiuos, arba jis nevažiuos tas motociklas. Traction kontrolas, quick shifteriai aukštyn žemyn, lift kontrolai, nu tikrai turi labai daug elektronikos šitas motociklas. Tai gerai, čia mes viskas kaip ir aišku. Shift indicatorius, display settings, tai turbūt galima jį susikurti savo display, išdėstymą, kur ko nori. Wallpaperį galima uždėti, unitus pasikeis. Nu čia yra visiškai normalūs dalykai tokiems motociklams. Tai va, čia mes turim standartinį display, tai paspaudi stabdį, rodo, kiek stipriai nuspausas yra stabdis.
Tada yra pasvirimo kampas, vaily kampas, horizontalus, vertikalus. Tai va, turim quickshifterį, quickshifteris ir bliperis, tai quickshifteris į viršų ir į apačią. Nu ir maudai junginėjasi greitoju būdu, tai yra va, B, C, D. Tai ten nusistatom, o čia na jau mes tiesiog juos su šituo mygtuku perjungiam ir galim važiuojant tą padaryti, jeigu pradėjo lyt, ar ten nebenorim kilnot, arba dar kažkas, tai vat B maudas yra viskas išjungta ir max power. Čia jau yra, prasideda tada lift kontrolas jungtas. Čia na jau power sumažintas, traction kontrolas jau yra intensyvesnis ir taip toliau ir taip toliau. Tai konkretus motociklas turi vieną vidrodėlį ir iš tikrųjų čia jo pilnai užtenka, nes tikrai neblogai matosi per jį. Nu ką, važiuojam ir pažiūrėsim, kaip jisai važiuoja. Čia yra ta Yamaha, kur ir graži, ir važiuoja. Jau mano praeitas video, kaip sakoma, pramušė visas mano išsvajotusias aukštumas, surinko ten apie 5000 peržiūrų. Įtariu dėl to, kad visgi ir pirmas yra tas daiktas, kur tikrai visi žino, tikrai visi matė, girdėjo ir nu tai yra tiesiog motociklų britvas apibūdinimas, nu tai ir pirmas, tai čia ir močiutė žino apie šitą modelį. Bet jeigu rimtai, tai yra pats gražiausias man Yamahos modelis ir visi tie modeliai, Big Bang ir taip toliau, nu man jie tiesiog negražus, man jie nelipo ir man jie nepatiko. O čia ir važiuoja, ir atrodo, ir dar tas išdažymas custom, tai yra, nu tikrai, above my expectations, kaip aš sakau. Dar net nežinau, kokį captioną, nes jau išnaudojau, nes žino kiekvienas, tai reikės kažką pagalvoti. Kaip jisai manevringas, koks jisai manevringas, kaip jisai valdosi, wow. Ta prasme, kosmosas, 107 kW, 201 kg, tai 201 kg yra dėl to, kad šiaip yra 200 su visais skysčiais, tačiau Euro 5 modelis turi turėti katalizatorių, kuris atitinka tą sakykime, emisiją. Ir jisai yra 1 kg sunkesnis už pirmtaką, tai yra 2019 metų Euro 4 modelį. Wow! Wow! Visi girdi, visi mato. Nu, aišku, šitas nesveria vis tiek 200, nes yra uždėtas pilnas išmetimas, tai kaip sakoma, ta emisija, tai sorry, bet ne mums. Kiek daug gerų emocijų, iš tikrųjų, wow. Baisi sankryžą, nieks niekada nemato tavęs ir negirdė. Kaip jisai važiuoja. Taip, stabdžiai? Nu gerai, stabdžiai gali tikrai būti geresni. Nėra čia kažkas tokius, tai stabdžiai. Bet visa kita, gale, valdomumas ir sėdėsina netgi, ta prasme, aš kažkaip tai, man teko vieną kartą važiuoti su R1, bet
Man ten pasirodė sėdėsina netokį patogį. O čionai aš matau, kad gal aš ten tiesiog atsisėdau, pravažiavau ir prieš tai buvau važiavęs su Afrika, tai... Tai taip sutapo, kad sulyginau su grinai su Afrikos sėdėsina, kuri yra visiškai kitokia. Kaip jisai važiuoja, wow! Kaip jisai valdosi. Nu ne šiaip šitas motociklas yra populiarus lenktynėse ir... Ir važiuojam. Man trūksta žodžio apibūdint šitos pojūčius. Ir garsas, ir galia, ir viskas. Tai yra kažkas tokio, ką japonai labai gerai padarė. Ir jis yra irgi neadekvatus. Kaip ir jo pirmtakai. Tiek pirmas, tiek antras, tas ir pirmas. Tai yra įspūdingi motociklai ir nieko čia nai nepridėsi. Nu, turi išėti jau naujas modelis vėlgi kažkada. Tai vėlgi bus įdomu, kas tenai bus. Bet netikiu, kad jie padarys blogiau, kai turi išleidę tokį unikalų daiktą. Ir šiaip labai įdomi sėdėsinas, šiek tiek tas priekis ir šiaip tas bakas, jisai labai jaučiasi, kad jis tave taip atskiria nuo to. Ir tas skidelis, jisai taip pakankamai toli. Gal dar tas turi tokį, sakykime, papildomą pojūtį. Vau, kaip jisai važiuoja. Ai, tie japonai, kokie jie šaunuoliai, kaip jie gerai viską daro, kaip jie puikiai žino savo darbą. Tai grįžtant prie motociklo, tai prasideda kaina nuo... Motociklo kaina prasideda nuo 20 500 eurų. Ir jeigu kalbėt apie R1M modelį, tai jo kaina prasideda nuo 27 500 eurų. Ar verta mokėti papildomus 7 tūkstančius? Na, čia jau yra... kiekvieno pasirinkimas, bet jeigu kalbėt, kad apart elektroniškai reguliuojamas pakabos ir šiek tiek karbono nelabai daugiau ką gauni, tai aš sakyčiau, kad galbūt ir neverta. Bet čia vėlgi mano nuomonė. Šiaip gražiai atrodo tas M modelis su tais tom karbono, bet tą karboną galima visur susidėti ir turi ten tokių, sakykim, dar feature'sų, bet tai nėra labai kažkas, kas įtakoja. Wow! Tai yra nuostabu. Tiesiog. Aš tikiuosi, mane gerai galėsit girdėti, nes iš tikrųjų vėjas yra nemažas. Tai yra ypatingas daiktas. Nežinau. Galbūt tai nėra ten kažkoks pats tobuliausias pagal ten visus tuos Dukačius ir S1000 RR. Bet vat Yamaha kažką tokio turi. Vat jie kaip ir su R7, jie padaro taip, kad net jeigu tai ir nėra
tobuliausia ir idealiausia, tai suteikia nerealų malonumą važiuoti. Ta prasme, važiuoti, huliganavot ir taip toliau. Tai yra, nu, kažkokia tai sunkiai paaiškinama emocija. Tiesiog, nu, čia yra tiesiog, wow. Aš jau pats savęs nebegirdžiu per tą išmetimą, bet... Bet tai yra kažkas tai unikalaus. Ir quickshifteris, bliperis, viskas tas veikia idealiai. Vienintelis, kas yra, tai iš tikrųjų jaučiasi, kad stabdžiai ir tas brake fade'as jis tikrai atsiranda po kurio laiko intensyvaus važiavimo, bet vėlgi, kaip sakoma, nieko nepadarysi su to. Labai patogiai yra standartiniai, sakykim, kojų ta padėtis, tai ir bėgių perjungimas, tai reikia truputį kilstelt koją ir bėgis iš karto persijungia ir čia yra standartinė pozicija, tai mano atveju, pavyzdžiui, ten tas kažkoks tai papildomas, sakykim, reguliavimas, jisai galbūt ir nėra būtinas, nes aš tikrai labai patogiai jaučiuosi su tokiu setupu, kaip čia yra. Šiek tiek čia įprimėti tą žvyrelę, bet nieko, wow, nu kaip jisai važiuoja, wow. Ir tas garsas. Tiesiog ir ta pakaba, jinai, wow, kaip tave laiką. Nu, labai daug gerų emocijų pas mane nuo šito motociklo ir aš šiaip labai norėjau ir vis rašiausi, ir tai laiko nebuvo, tai oro nebuvo, tai manęs nebuvo, tai to, kas galėjo man duoti, nebuvo. Tarp kitko, motociklas priklauso Evil Rider, yra toksai gerai žinomas ir pagarsėjęs Vilniaus vairuotojas, moka labai taisyklingai ir saugiai važinėti, niekada neviršė greičio, visada važiuoja su posūkiu, nu tiesiog toks yra pavyzdinis vairuotojas ir tikrai galima daug ko iš jo pasimokyti, tai galit jį pasiekti Instagram'e Evil Rider su 2L brūkšneliu apačioj ir vienetuku ir pamatysit, kaip jam sekasi su šito motociklu važinėti. Tai va, nu net nežinau, nu tiesiog tai yra šedevras, mano nuomonė, tai yra šedevras ir nežinau, aš manau, kad man reiktų iš naujo imti S1000 RR, o, laputė, ir išsibandyti tą motociklą, nes kol kas aš S1000 duodu trečią vietą. Nežinau, reikia man pakartot, man reikia tiesiog paimti dar kartą, va taip sąžiningai prasivažiuoti ir dar kartą nuspręst, bet nu, R1 tai čia yra, wow.
va, sėdėsina. Nu, sėdėsina aš galiu pasakyti tik tiek, kad jinai yra patogi, bet vėlgi negalima lyginti su S1000RR, nes ten yra tikrai palyginus limuzinas, kas liečia sėdėsiną. Bet šinai man pagal ūgį, pagal viską, nu šitas motociklas irgi labai, nu koks jis manevringas, nu po, labai tinka ir patinka. Dar vienas privalumas R1, tai kad jų nėra daug, tai iš tikrųjų, kadangi S1000RR tampa toksai šiek tiek tautos motociklas, o vat šitų R1 jų tikrai nėra labai daug, jų netgi nėra labai daug pardavime. Nežinau, čia su juo reikia važiuoti, su juo labai sunku yra kažką papasakoti, su juo tiesiog reikia važiuoti ir va, koks jisai manevringas. Ir jis toksai pasukai, pasvirai ir jisai su tavo kūnu, tiesiog visas juda į tas pusės, nu čia yra tikrai labai labai puikiai subalansuotas, va. Ir taip puikiai jisai tos posūkius linguoja, kad, wow. Bakas yra 17 litrų, kaip jau sakiau, 147 kW ir 113 Newtonų, tai tikrai yra įspūdingi skaičiai, jeigu arkliais tai apie 200 arklių, 201 galbūt. Bakas, sakiau, 17 litrų, svoris su visais skysčiais 200 kg ir tai yra labai įspūdingi skaičiai. Po tokių motociklų labai sunku apžvelgti kažką paprastesnio, nors iš tikrųjų tai irgi labai sėkmingai važinėjau, kaip ir sakiau, su 125 arba su 600 ir puikiai jos galiu aptarnėti, nes kiekvieną kartą tau reikia skirtingos emocijos. Kartais nori lėkti, kartais nori keliauti, kartais nori tiesiog ramiai kažkur tai pasivažinėti neįpareigojančiai, galbūt labiau po miestą. Šitas motociklas ir žodis miestas yra du visiškai nesutampantis dalykai. Tai yra, šitą motociklą įmi, važiuoji už miestą, į tokius keliukus, arba važiuoji į trasą. Ir tada tu puikiai atskleidi jo potencialą ir puikiai pasimėgauji važiavimą. Amžiuje su šiandieniniu protu aš duodu šitam motociklui 10. Realiai duodu 10. Išvaizda, važiavimas, realiai duodu 10. Kaip jisai važiuoja, žmonės, kaip jisai važiuoja, vau. Retraction controller, irgi, vau, jisai neleis tau
Aišku, kai tu jį sumažini, tai jisai kitai veikia, bet šiaip tai jisai tikrai tave saugo ir tikrai yra geras asistas vairuotojui. Kad traction controlas veiktų gerai, turi būti aukštas apsukas. Ir šiaip motociklas turi važiuoti aukštom apsukom, tai toks. Nuostabu, nuostabu. Tai va, apie dizainą, kaip jau gali atsiprasti, man patiko, nes labai buvo daug klausimų, kas jam ten nepatinka su tuo ir pirmu, kodėl tokį toks gražus motociklas. Va šitas yra gražus. Kas liečia važiavimą, tai jie visi yra neadekvatus, jie visi važiuoja įspūdingai. Bet šitas dar ir gražiai atrodo. Ir iš tikrųjų demperis yra ir aš jaučiu, va kiekvieną kartą, kai sakykime, kai nori tą vairą pagauti, tai tas demperis labai labai gerai gerai sudirba ir tikrai, nu, man patinka. Taigi, verdiktas. Motociklas įspūdingas, 10 iš 10. Nerealiai greit praėjo laikas man su jo. Ir nesinori, kad tai baigtųsi. Ir tas malonumas turi tęstis. Visiems linkiu patirti va, tokius vairavimo džiaugsmus, kaip aš ką tik patyriau. Ir važiuoju gražinti motociklą. Jums visiems linkiu geros dienos, gražaus vakaro. Ir ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad dalinotės, ačiū, kad komentuojat. Visus komentarus matau, perskaitau ir tikrai juos reaguoju. Pagerinsiu savo kokybę kuo toliau, tuo labiau. Tai ką, iki kitų video. Gerą vakarą ar geros dienos. Ačiū, kad žiūrit. Čau.